Vėl tokia pati pradžia, kaip ir Kaune. Manau, apie tą koncentraciją gynybai, kurią kalbėjom ir labai akcentavom ir prieš seriją, ir prieš rungtynės, kad Žalgiris kiekvieną tavo klaidą gynybai, jie bando bausti savo stipriom pusėm. Ir manau, šiandien tas pats pirmas momentas rungtynėse, mūsų pirma gynyba, tas buvo geriausias akcentas, momentas apie mūsų koncentraciją, kur prašaukdami prieš Vaitą, leisdami jam įeiti, įdėti iš viršaus. Tai šitų momentų tokių, žaidint prieš tokį priešininką, šiandien buvo tikrai per daug ir pirmose rungtynėse turėjom tą problemą ir šiandien jie baudžia kiekvieną kartą. Tai čia ta koncentracija gynyboj yra pagrindinis dalykas, faktas, kad ateina momentas, kada ypač Žalgiris nuo pat pradžių rungtynių laikė labai aukštą rungtynių tempą, versdami mus bėgti į abi pusės. Ir tikrai kažkurio momentu, galima sakyti, nulaužė mus su tuo fiziškumu ir tikrai pradėjo jau stikti ir jėgų. Treneris Šarūnas Skevičius irgi pastebėjo, kad antradienį jam pasirodė, kad rytas kovojo labiau. Po antradienio rungtynių jūs sakėt, kad galbūt komanda ne tiek tikėjo pergalę, o ko šiandien betrūko, kad atrodo tas emocinis fonas buvo dar silpnesnis negu Kaune. Viskas prasideda vis tiek, kaip būtų krepšinėje nuo gynybos. Jeigu tu gynyboje turi vieną kitą gerą tą sustabdymą priešininkų, turi kažkokių tai lengvesnių taškų greitam puolime, ir tas atsiranda ir ta emocija iš karto. Bet mes gynyboje pridarėm begalę klaidų, to individualiai gynyboje, leisdami mesti su stipriom rankom, prašokdami prie žaidėjus, kurie, kaip ir mes galim rizikuoti prieš jų metimus ir taip toliau. Tai čia pagrindinis, manau, tas dalykas ir yra tas. Ten labai geras pirmoji pusė buvo vienas momentas, kada įmetėm vienas, kitų apsigynėm vieną kartą, įmetėm ant greitam puolime vėl, bet po to praleidom greitam puolime ir padarėm dar klaidą išmesdami iš auto. Tas toksai 4-0, bam, atgal. Toksai, kada Žalgiris yra pabėgęs daugiau nei 10 taškų, su jais yra žaisti, yra be galo sunku. Ir ta emocija vis tiek, jinai turi, tu turi priversti priešininką, turi žaisti arčiau, ir tada ta emocija, jinai bus. Faktas, kad taip, kai kurie žaidėjai žaidė ir žaidžia per daug minučių, tas yra sezono dabar pabaiga ir tai yra tikrai su tom emocijom nelengva, bet kiekvienas šit darbas, kiekvienas su savim privalom rasti tų jėgų ir emocijų. Rytui ir taip trūksta tų kūrėjų, ko neteko rytas su didžiai Siliu prie šoninės linijos? Manau, kad netekom to vieno žaidėjo, kurį sukdavosi mūsų žaidimas, kas liečia kūrybą. Faktas, kad šitoj serijoje mes negaunam iš savo žaidėjų tai, ko norime. Bandome įvairiais variantais, bet faktas, kad negauname. Ir čia yra pirmiausiai nuopelnas priešininkų, kad jie gynyboje tikrai nustumė mus kartais į tokias vietas, mes neįeiname į ten, kur turime būti su kamuoliu. Mūsų žaidėjai, nes jie yra pastoviai po presiją. Tai čia ir yra pagrindinė problema, kai kuriais momentais mūsų žaidime. Sili galės žaisti Kaune? Žiūrėsim rytoj. Kokiu dar rezervu galit rasti, iš ko sakyti? Nežinau, kaip tik kalbėjom su treneriais, gal bandyti daugiau rizikuoti ir įsitraukti tuos jaunus žaidėjus, daugiau į rotaciją ir tą rotaciją daryt, kas 2-3 minutės ir taip toliau, nes kai kurių žaidėjų tikrai tas labai geras pastebėjimas, dėl to emocinio, tokio emocinės tos būklės yra, kad jis bėgioja su mediniu veidu. Šį vakarą Ulanovo tas pirmas kelinis kažkas neveikia visų knygoje? Faktas, kad Ulę paleidom, sustiprėjom jo pusėm. Negali būti taip, kad Ulė žaidžia ant posto ir mes paleidžiam į kairę pusę ir jisai metą kairę ranką savo ramiai. Faktas, kad ir įmetė savo metimus, tuos, kur gal truputį rizikos buvo, bet čia daugiau iš mūsų pusės tai buvo klaidos. Jo, kovoti kamuoliai puolime lengvi taškai, taip pat čia daugiau iš mūsų irgi klaidų. Rungtynių pradžioj, kai pradėjote su Sirdydžiu ir Eimantu Bendžiumi,
Ne, normaliai manau, todėl, kad norėjom su Deiviu pradėti prieš Vaitą, nes, žinom, jų žaidime jie vis tiek būtų atakavę Deivį su Grigoniu. Taip, kad bandėm nuspėti čia šitoj pozicijoje, laikydami savo geresnius gynėjus ant tų vietų, kurie gali mus atakuoti. Mindaugą galiu tik pagirti, šaunuolis parodė charakterį ir tikrai viskas sprendėsi realiai po apšilimo. Ir šaunuolis, ačiū jam, priejas pasakė, kad taip galiu žaisti ir žaisiu. Tai yra labai svarbu. Okay, labas vakaras, aišku, labai patenkinti, kad taip ir gerai sužaidėm, aišku, šitai sezono stadijoje yra svarbiausia pergalė, bet tikrai buvo labai malonu, kaip sakant, šiandien būti prie šoninės linijos ir vadovauti šitai komandai, nes buvo didžiulis atsidavimas, o dar ir be to detalių išpildymas buvo labai geras. Taip kad vėlgi sakau, kad iki čempionų trūksta vienos pergalės ir ją reikės iškovoti, aišku, kad turim galimybių ir pranašumas šiuo momentu yra mūsų pusėje, bet jeigu, sakant, jau taip yra einant į trečias rungtynės, arba tu laimi seriją, arba tu visiškai prarandi kontrolę serijai. Taip kad kiekvienas iki, kaip mes nors kažkiek tai atsipalaiduojam ir nevykdom, ką esam numatę, rytas priartėja. Ir jeigu nebūsim atsidavę 100%, turėsim problemų šeštainių, bet šiandien dieną tikrai turim būti patenkinti ir atsinešimų, ir kovinę dvasę. Tai buvo mūsų geriausios rungtynės per labai ilgą laiko tarpą. Kiek tas Ulanovo pirmas kėlinys padėjo pamatus? Aš galvoju, jisai tikrai uždavė toną visom rungtynėm. Kažkiek daugiau mažiau bandom ir prisitaikyti prie varžovų, ir neprisitaikyti, bet jo žaidimas per dvi pozicijas tikrai davė didelių vaisių ir sprendimai buvo nuostabūs, o sakau, vėlgi iš viso komanda turėjo puikią energiją ir ją išnaudojo ir jisai buvo vienas iš tų, kurie tikrai davė tą didžiulę energiją mums. Treneri, kas taip lemia, kad antrą kartą iš eilės perlaužėte žovus pirmom kelnyje dviženių skirtumą? Sunku pasakyti. Nežinau. Net kaip atsakyti į šitą. Žinom, kad turim opcijų. Rytas bando išmušti mus iš žaidimo su aišku zoninėm gynybom, taip toliau. Kažkur rizikuoja ties mūsų žaidėjas, kas yra logiška galbūt. Bet vėlgi sakau, labai man atrodė, kad rytas kažkiek tai galbūt daugiau norėjo išlošti antradienį, tai šiandien aš manau, kad žaidėjai su to susitvarkė. Tikrai žinojo, kad Vilniui gali būti problemų, jeigu ateisim su tokiu atsinešimu, kaip pralošdami 19 atkovotų kamuolių antradienio vakarą Kaune, taip kad šiandien tikrai iš pat pradžių apvertėm visą tą į mūsų pusę ir kontroliavom rungtynės iš karto. Atsiprašau, negirdžiu, žinok to. Rytoj žaidėjom, tai vėl buvo sunkios rungtynės, ką jūs padarėte, kad jūs sustabdytumėte? Nemanau, kažkurio momentu tikrai Nidhemas vėl mus ardė ir pirmose rungtynėse jisai mus ardė ir iš jo susikūrė kažkokių tai situacijų, tiek Bendžių, tiek tas, kas stovi tam kairiam krašte. Atrodo, iš pat pradžių mūsų gynyba buvo tikrai solidi ir mes tikrai nuostabiai puolėm, bet trečiam kėliny, manau, praradome tą kontrolę rungtynių tiek su savo polimu, tiek su gynyba. Paskui pradėjom keistis ginamaisiais. Su Brandonu tikrai buvo žymiai geriau. Vėlgi sakau, kažkaip neramina tas faktas, kad labai greitai atsipalaiduojam, bet vėlgi šiandien turim tikrai džiaugtis.